Tai ilgiausiai Lietuvoje veikianti mokymo įstaiga. Čia dėstė tokios asmenybės kaip Motiejus Valančius, Antanas Baranauskas, Maironis, Vaižgantas. Joje mokosi tik vaikinai. Kas tai? Tai seminarija Kaune, kuria šiemet sukanka 150 metų. Per visą šį laikotarpį netrūko jaunuolį, kurį ryždausi tapti kunigais. Tačiau kaip jaunas žmogus apsisprendžia rinktis šį kelią? Mane paskatino rinktis kunigystės kelią kunigų pavyzdys, ypač tų, kuriuos sutikau, taip pat tų, kurių nesutikau, tai yra šventųjų, apie kuriuos skaičiau, ypač šventojo kunigo Jono Bosko. Kada Kristus pasibeldė į širdies duris, to nebuvo neįmanoma nepastebėti. Po nelengvų sprendimų atėjo džiaugsmas ir ramybė, kad galiu pabandyti šią žinią nešti kitiems. Pasirinkau kunigystės kelią, nes noriu savo gyvenimą skirti kitiems. Kaip manai, ką mes veikiame seminarijoje? Tik nepagalvo, kad seminaristai vien meldžiasi ir daugiau nieko neveikia. Gyvenimas čia virte verda. Šalia studijų, bendros maldos ir kasdienių darbų stengiamės pažinti įvairias gyvenimo sritis, lankydami ligonius, kalinius, globos namus. Manai, kad seminaristų gyvenimas tuo ir baigėsi? Mes taip padalyvaujame sporto varžybose, vaidiname spektakliuose, grojame, keliaujame. O į kokį nuotykį tave Dievas kviečia?